Gerbkime tėvus, kad mūsų gyvenimas būtų laimingas, paragino šventasis tėvas trečiadienį bendrosios audiencijos katechezėje. Popiežius Pranciškus pratęsė pokalbių apie 10 Dievo įsakymų ciklą, primindamas 4-ąjį Dievo įsakymą – gerbk savo tėvą ir motiną. Šis įsakymas slepia ilgo ir laimingo gyvenimo pažadą. Daugybė šventųjų mums liudija, kad su Jėzumi vaikystės žaizdos gali tapti naujų galimybių versme. Per favore, mai insultare i genitori altrui. Mai si insulta la mamma, mai insultare il papà. Mai. Visų prašau, niekomet neįžeiskime tėvų. Niekomet neįžeiskime motinos, tėvo. Pasižadėkime, daugiau niekomet neįžeidinėsiu kitų tėvų. Jie davė gyvenimą, nevalia jų įžeidinėti.